Va. Guten Morgen. Konto. Čerpinist. Gal čerps atsipalaidais, o aš montuoju įlaiją. Įlaiją. Tiksliai, jau baigiau viršutinį dalį susidėti. Pradėjau nuo viršaus, nes kad čia tiksliai susipjauti visas kampas, kad paskui ją pačią nu nepritrūkčia vanos. Va, kažkaip šitaip įlaiją pritvirtinta su kleimeriukais, ne su kaštų varžtų čia į tas įlais. Visur darau unkleimeriukų su vinutė. O viršų šitas va kap. Suvedžiau, susikirpau, užsilinkiau. Iš tuos poščių dar reikia tik tas praspaudyti biškį. Opa. Čia nieko neįkarpau, tai apskarda, kaip sako, kaplėjant. Žaltį pamečiau kamerą. Ups, buvau. Tai va, žodžiu, užsilunkstau. Dar reik praspaudyti čia gerą viskon. Užspaudau. Čia nieko neįkerpu. Tepko apvertas viskas ir užsiverti ton veikti. Gražia, kaip sak, be jokių keurymių. Va. Tiep šitas kapčių palėti. Va, susivalcau šitiep. Kilstam į viršų, vėl užsivertam. Na, einu viršaus. Paskui jau paėmam dar priguldom į tom pus, ton skiauterį, tep maždaug į kitos veitas, o čia palikti jau stati, tep kraiks uždengs. O tenka nemažytų čerpę prieti, tai pasidarau, va tep nuguldyti biški šanon. Ir, kaip sako, aišku, biški apsizordo tos veitos čia be longstuntas kardą. Tai reik paimti biški dažiukų, pradažyti ir bus gražu, nors šianus realiai nesimatys iki pat šeštas, nevein to, kaip sakė, brėžė mums kardos, nebus matyti. O principi, tie pasidar įlaja. Žinau, kad kiti paprasta, tie apikerp, ten biški pakiš, to nužlenk, čia silikonu, kokį da blus, kokių privar, prisok. Tai mes tiep nedarom, mes šitą susivalcojam, tiep šitas kažką panylai, aš manau, kad čia ir visiška standaro tokio veito. Vandau tikrai neprabėgs, nes nučerps teisę vis vandau bėgs į tom patį kamp. O daugiau čia kažko mundriau į neprigalvosi. Šeštadienis, kimarinam Telšius. Va, zuba nenumarvėnė. Ne, viskas tvarko, ne. Važiavau žodžiu veino objektų pasižiūrėti. Vis pilno namo rekonstrukcijai žodžiu. Toks fasads nuaikizėt. Tai tokie faini žmonės iš tikrųjų pasitaikė, pasišnekė jom taip smagia. Dar prieš išvažiavau, sako, pupas valga. Sako, vaškės, ką valgau, pups į delikates, dabar šiokių laikų, kaip sak, visi ant svert. Tai prikruoju pupų, važiavau, mašino lūkštėn savo rame spakainė, su veinu ronku, kaip sak, pupelis varau su kitą vairaunu. Be maž baigų jo visų valgyt, šitas jėmų gražiai išindok, paukšt pupelis. O lopinas varau šitą, un kilimėlių, un žemės reiks parvažiausiai stvarkyti mašiną pada. Vykst, kraigų transportavimsi virš. Pumpt. Estafet perdaudam pingvinu. Du pingvinai. Tekš. Vykst stolažų statyba. Enam bieški čia, tie saulį pasisuks. Čia atsiras pavėsis, o ten pakol kas nenamitin tonda gavėlį, nes ten labai dakaitin saulį iš tikrųjų. Tai susirinksim čia stalažą, esam dėti vėlintis į tom posijo. Turime nudažytas lentas paruoštas, su tuokyvas palvelį, medinis pas mūsų vėlins ir ant viršos dedas tuos betoninių čerpių užbaigimą. Vok apgavos mums čia sukonstrauti viskon, čia įdėjo dar dvi kolonas, na o jis jau gražis, tvarkingas. Prie nu pasidarys turėklus panašia, va tam šitas aukštė, kapentas 5000 užsukts, kad nieks neiškrėstų pro balkon. Čia va jau sudėts į tos galėnis visas čerpis, vėja lentėnis. O tuos dudėjau specialienės atstoms tarp kapsaktų nešunčiųjų ir laba dėdelis, tai nu stygas stovi irgi aukšta. Čia ta seinelė tramėnį labą žemas tau, kad neiškumpentum tos gegnis, tai padėjo dar po veiną tokį kuolą. Ir čia, aišku, tie piton tarpo pasidarys tvorelį gražią.
toks variants optimalus, kad nekaišiu tikiu balkių į lauką paremtom gegnėm, da kažkam. Tai nuėmam apkraunu paskutinis gegnis, ties va tas kuliukas, va vien sunkiai atstau. Čia aišku, tai apatinė keturi paskiau pasikeisa, nei nebebūsa, nu čia tokių. Ui, karšta šiandien, o karšta ir savo karbau virš 30 šiandien, jau čia panašiai, ir to šilumos ruoda. Kepam normalia. Turėjom sumontau tą lietaus sistemą, tik dar nenulėsti ir vams deunseinus. Bet visur esam susimontai, o kad čia saulė kepien gera. Va, toks vaizdelis dabar atrodo, stoglungę pradaryti, nes ten jau čia vado vyra kap sauno kokio. Da ką man reiks apsiskardinti, bet jau kraigus visur esam sudėjai, sumontavę. Žodžiu. Čia darėm tik tas vėjį išbėgim, bet darėm ties namų kampų, tai pare nulydis nutinas iki čia. Ir čia pakils vėl bėžk į viršų ir išbėgs vės vandinuks ties tą veitą. Taip, prisisukėm. Nenukristume. Va, ventiliacijai kur padaryt čerpėm. Sunkia fokuson, bet ir va ventiliacinis grotelis, žodžiu. Šoks ir išverstas į priekį vėsas, neįgalantis kultas. Ir va šitie ventiliozės stugėlis vis. Kas ši man perskilį neužbaigt su čerpėm, ką? Taip turbūt naus modelis čia bus. Ne, jis supjauts, reik tik tas sudėti, tu jau. Nes nenorėjom iš ten salą žardytis, tai dabar va persistatėm čia. Ir dabaigsėm čia visko iki galo. Nebuvo, da palipsin stogį, iš tikrųjų nemačiau, kaip tu skraik sudėjai. Galvoj rekus tik kartą, kai jo pripatės viršaus. Pasižiūrėsim. Uipa. Nu, liktais teisė, tik tas biški metaliuks matau. 2-3 čiut iš šuon. Nu, bet čia esmės nesadar, pats kraikstai stau teisė. Žodžiu, ten sukas varžtuks, kabinas toks va kabliuks į galą, prisistom ir vėl ten te prisitvirtim priekį. Ir visai lūt va tepšta, pup. Čia beš turėjom tokį kritin veit pasidarį, biški ton, kur deda šitas tašėlis toks tvirtintam kraigu. Tai žodžiu, mums neteik daug pasikilk, aptikėjaus į viršų, tai kitur kliova mūsų čerpių patys kampukai ton. Į ton makaroniuk, tai teko biš papjaustyti čerpelis veitom, bet niek, nedaug ten nusipjuoju tų čerpelių. Čia gal koks 4-5 pasipjuoju, tuo pusėje iš vis nieks nesipjuoju. Biš kap dulkiais toks, bet niek tokį, kaip aš sakau, nulys juk tas toks. Tuo pusė štasi irgi jo kraigiuką va sudėti, pukšt, viskas tvarkėlį. Nu, visai neblogs toks. Jau, kaip sak, einam visišką į pabaigą su stogu. Gražu. Va, šitie apsiūlis, kaip ir teisis atrodo, iš tikrųjų, nieks niekur neįsibėgioj. Ir tokių minimalių visokių tokių biš pasibangavim, nes tai įdomės. Tom čerpėm atrodo, jau dedi teisę, įsiteisim, padėti vėl kelis eilis, matyt, ar čia nedas įspaudo, ar kas. Ir paleikt biškį toks švelnis toks gyvatėlis, nėri tep kaps trilė visišką teistę siulė, bet kaip aš sakau, jau atsistojus, jeigu nori matyti, turi tikrą žiūrėti ir įsižiūrėti, kad tuons pamatytumi. Ir aišku, po kraigas visur ir paklėjauta, ta vadinamoji kraigėnį jausta nuo papostymą ar pribluškėjimą kažko kitai vandens, kad būtų, kaip saka, dar sandariau negu yra. Pliusas dirbant ant stogų pasilip, gal pasigražėti panuramštas kokį. Vau. Faina, gražu, šilt, vasar atei. O ko, aš da norėjau biškį pakalbėti apie ton patį įlą iš tikrųjų. Nežinau, kaip jūs daro, tai profesionalą čerpininką, mes nesam profesionalą čerpistą kažkokiai tai. Aš nežinau, čia dariau įlą neįgilintą. Kiti daro įgilintą, čia kalbėjo visų vienas, visų kitas, kas detas čerps, vien dar tep, kiti tep. Tai mes primėjom tokį opciją, kad darysim neįgilint. Tai kokį problemą tuos neįgilint sylais, tai manau, kad tik tas biški yra sudėtingiau pripjauti patys čerps. Turi, kaip sak, vis laik kelnuotis į apačią ir žymėtis ir tada tik tas pjaustyti.
O su įgilinta įlaja, tai, kaip sak, susidėję čerpis visur prie įlajas ir gali atsimušlėniai su atmušėjai paukštį, paskiau paliepš čia gražiai viršų pjaustytis. Nu, bet irgi vis tiek tad stoks apdaug. O dabar, kaip sak, jį nudulkėjais minimalien čia nu tų čerpį pjaustymis, nes pjauvėm čia un stalažų pasikėl, kaip sak, tas čerpis, kad nereikėtum vis laik nuo žemės vakščiuoti. Pačio įlajų nepjaustėm, bet vis tiek, kaip sak, gautų dulkių per tontų iki sausravį, jog nebuvo, tai dulkis kils čia tokias ratilas. Tai va, dėl to matos, tai tokiai pabaltojama ant tų čerpių biškilėlį, bet čia, kaip sakau, nieko baisaus visiška. Ko nepaminėjau, tai kad to veito čerpių, kaip yra atpjauti, ten yra giliau padėts paralons. Tai tas paralonsuns nedaus pripustyti irgi sneigą, prinešti lapų ten į vėdų. Ir kvepavims, manau, stau paralon tikra, kad neužsidar. Čia pasidomėjau biškį apdartas tylais tokiam stugam čerpiniam. Puskardas šiaip dažniausiai nededam to paraloną. Bet ir įlai buvom pati biški mažesnį padaryti, tokios plačios įlais nedarom, o čia po dešim padarėm, kad jeigu prineš lapų, kad jie greta neužsikeštų ir kad vies galėtum išpūsti lauk vis tom brūdis čia iš tų įlai. Nu, koks ilgas lentas uždėjai, toks jį paliksėm, ne? Ne, nesimat niek, jaud be jauda ir, bet vis tiek reik perpjauti, kad būtum gražia. Nepasakyk tiep dyvui pridirb žaltė, nu. O kas mūnį lik, mūrėk susidėti vamsdukus, nuleisti triubas, kad netaškytų, mes vandau nužėmsiu ant seinų. Va, tokį darbėlį užsimsiam. Va, tai šitą klyje į nerealus. Esvis. Espak. Žiaurė gerakim šakis. Čerpėm klėjauti, tai pasaka. Čia pabandžiau tokį prikolą. Buvau suklėjauti dvi čerpštas tokis. Galvojau, ar en nulopti, ar ne nulopti galvojau. Jau buvau pilna sustingis kelis dėjins, kaip sak paliktis. Tai bandžiau lopti čia taip gražią nukraštų kelti. Į nieką vaikelį šitą ištrūką. Ištrūką visą čerpį, nulūžo visus betons. O čia net nesujudėjai to veito šakis. Kas per sukibims gers. Vau, wow, tikrai nustebin. Tai tikrai rekomendantus klyjus, kas dėsite iš čerps, ypač prylai visokis gabaliukus paklėjauti. Žiaurė fantastiška. Jeigu į žmonių katrį žiūr, mums perim kartai parodys, koks mes ventiliacinį šuks naudojam puskardą ir pučerpėm, kad nereiktum kelnuoti su ten du makaron pasikelti pirmas bangos. Mes naudojame šitokias šukytės, per viršų varžtukas prisisok ir fantastika, kvipovėms būni stogą padaryts gers. Buvo toks klausimas, ko on darysit su plivelį parodyk. Nu matot, nėr nupjauta plivelį, bet nėr įlesta nei lataktai. Aš anu nupjoviau už kaktos, vos tep ir užsireitus į priekį. Nepjoviau nieko ar šanos pakalimi, nes manau, kad jeigu bus kažkai kondensatė, gal geriau pralas čia į priekį, nors čia norelė kaip ir neturėtum būti. Nors tai jau kits akis, jeigu uždara kvipavimas stogo, niek mes neuždarom to kvipavimas stogo su toik variantu. Pro čia. Gal jį neprakvėpaus stogėlis, bet po brūčia tai tikra, ką prakvėpaus, jis pakainė ramesą. Nėte apie šilčinį, tik ta 32 laipsnė šilumos, kas tas įrunt jaudas toga? Tikri miram tokiai karštė vėjinį jauką ir čia ašaras, nekarštis čia. Maunui miestą parsiveš plokštis vos, bet dar ekšės laps pasiimti, tai lekiu skubinom. Bam! Ir čia jau sudėti taposi. Išsikraustėm tenai. Stalažkams matos išlyndis. O ką aš? Veito lietaus sistemas, nes trūkstų detalių. Kažkodėl nežinau, kažką apie suskaičiauts, bet neįdėts. Tai žodžiu, užsišaudau čia USB plokštį. Slepu tarpus, kad nečiungytų vėsį truobą. Vakarykščių pasilaipiu jam kopičiom pasiekmištas. Kvaikiauravis. Jesus Christ. Runka irgi nubalnuot. Į viskas parskubėjimus. Viskas į parskubėjimus. Jeza. Tur pagais ger statybininkį, dėl kaklus įdėgis, sveids įdėgis, pečiai įdėgi. Žemiau niek. Gerulis atrodo. Atviskas dzin, kaip aš sakau, kad po darbo gali grįžis numėjusi korti šašlikėnį,
Va, išdegs malkelis ir esam kepti šašlykiukų. O jūs galėsit drožti žiūrėti filmuką. Va šitiep.